Na tai pradėsim starleto pradinę gedimo nustatymo paiešką, supranti. Susuksim žvakes, žiūrėsim visokius ten reikaliukus, kažkur ten tepalas pasikėlė ant keltuvo. Tai išsitaškim čia tą variklį, kur turim atsarginį. Žiūrim realiai, ko man reikia, kad jį atkelt pilnai, normaliai, tvarkingai. Tai iš tikrųjų nėra čia labai čia blogų žinių. Gilzės viskas tvarkoj, normose, neišdilę, viskas tvarkingai. Tai čia tai pravoninguota ir ledas. Su bloku visu irgi viskas tvarkoj realiai. Toliau stūmokliai. Iš tikrųjų dar reiks pasimatuoti stūmoklius švaistikliui. Tai žodžiu, variantas arba dėt taip. Šitus juokingus švaistiklius arba dėt kaltinius, kas žiūri žodžiu, yra variantas perdaryt, galbūt pavyktų, reiks dar pasigilint, ar tikrai pavyktų. Jeigu pavyktų, tada manau galbūt ir dėsime tuos kaltinius švaistiklius, nes jie ten porą šimtų eurų kainuoja, tai dar taip sakant nėra tokia baisybė pinigų. O aišku, geriausia dėti ir kaltinius stūmoklius, bet tie stūmokliai gaidžiukai 600 ten maždaug kainuoja. Tai žodžiu, jau tokia krūva pinigų, sakyčiau. O man realiai užtektų ir švaistiklių. Bet tik tai, kad čia užknisa tie stūmokliai originalūs dėl to, kad pirštas yra įpresuotas į švaistiklį. O tų kaltinių jau yra neįpresuotas, o plaukiantis pirštas. Ir piršto nėra kur pritvirtinti. Tai reiktų čia, žodžiu, reiberiuot vietas padaryt, kad pirštui fiksuot. Ir tada pirštą biškį patrumpint, kad būtų kur fiksatorių įdėti. Esmė, kad toks vat, galvos skausmas. Čia arba reikia perdaryti, arba ir stūmoklius gauti, stūmokliai beveik kaip brangus, arba nieko nedaryti, tiesiog šitą visą reikalą dėti ir tada mūsų ten tuos pokšėjimus nuimti ir tikėtis, kad jisai laikys. Nežinau, iš tikrųjų dar neapsisprendžiau, bet norėtųsi upgrade'ą padaryti kažkokį, tik tai, kad brangus tas upgrade'as gaunasi. Realiai 100 eurų bendrai kažkas tokio, kad kaltieną padaryti. Tokiu atveju, aišku, galima jau tada daryt, kad pūstų ten nuo pat pradžių, jau nuo 4 štukų pilna pūstų ir panašiai, ten jisai, nu, aišku, būtų ten burnout mašina ten bele kokia. Bet žodžiu, čia esmė, aišku, ir daugiau galima, kad pūstų jau tada daryt. Tada jau kaip ir viskas laikys ten, alkūnis čia viskas laiko šitą variklį. Tai ten atsukt, taip sakant, jau galima būtų daug iš šito variklio. Tai vėlgi tada iš eilės eitų greičių dėžė, sankaba jau nelaikys ir tada visokie pusašiai. Nu ir pagrindė žodžiu taip. Šiaip norėčiau likti prie tokio vat, būtent šito reikalo, koks dabar ir yra. Nu tik nebent, kad nuo anksčiau užpūstų, bet tai čia tik tai reiktų švaistiklius jau dėti rimtesnius. Bandysim domėtis, ar išeina padaryti tuos fiksavimus, nes panašu, kad stūmokliai nėra tokia silpnoji vieta, net laikė švaistiklius. Padarė mūsų bloke porą gražių skylučių iš priekio ir iš galo. Nu, aš nemačiau iš galo dar skylės, bet kadangi ten pasitepalavę, tai faktas, kad ir iš galo. Dar vienas iš tikrųjų yra probleminas, kad mūsų šitas velenas yra alkūnis būtent iš to variklio padilęs ir reikėtų kaip ir remontinius indėklus jau dėti jam. Nu, taip sakant, prišlifuot ant remonto ir dėti remontinius indėklus. Bet problema ta, kad nėra indėklų šitam varikliui. Šiaip dar vienoje vietoje reiktų pasižiūrėti, paskambinti, tiksliau paklausti, galbūt gal ir gaučiau tuos indėklus, gal čia nėra realiai tokia problema, bet geriausia būtų standartinius sudėti ir ta prasme jie ten nebrangus ir panašiai. Taigi dar klausimas, galbūt mano tas starlete velenas yra dar geras. Tai žodžiu jau, čia su to velenu realiai kažką sugalvosim. Galbūt jie viskas tvarkoja, įvarys vožtų neišdilę. Aišku, ten gumeliais keisis viską išsiplaus.
Bet šiaip galbūt jie atrodo nebloga ten. Ir per tuos vožtuvus ten padegė jie biškį, kad, nu, ta prasme, kompresija pūtė, už tai jisai normaliai turėjo nedirbti. Čia realiai su tuo yra smulkmena, prisitrins viskas ten, nieko baisaus irgi nėra, kad ten būtų takas kažkoks pradegęs. Ir tiek, žodžiu. Tai vat, didžiausias galvos skausmas yra švaistikliai ir stūmokliai. Nu, žodžiu, ką daryti su šitu reikalu? Nes kad būtų gerai, reiktų kaltienus. Arba iš tikrųjų būtų geriausias variantas, toks kaip ir biudžetinis, galima sakyti, gaut glanzos švaistiklius ir stūmoklius. Ar bent jau švaistiklius. Nors ne, iš tikrųjų tas pats reiktų ir stūmoklių, nes ten yra jau fiksuojamas žiedelis ir šiaip jau visas komplektas būtų ten žymiai rimtesni švaistikliai, jie tikrai laikytų už tam mano aplikacijai. Bet kas yra problema, kad nemačiau nei karto niekur, ta prasme, kiek googlinau, kad parsidavinėtų jie. Esmė, kad lieka tik tais nauji kaltiniai reikalai, kurie blemba kainuoja. Viską apsardėm, čia kaip ir praktiškai jau galima kelt variklį, bet, nu, žodžiu, šiandien biškį patingėsiu ir nekelsiu, rytoj atvarysiu ir tiesiog užsikabinsim kablį ir iškelsim. Tada ardysim, žiūrėsim, kas čia blogo viduj. Nu, gerai, kas blogo, tai ir taip žinom, kas gero, žiūrėsim, nes gero čia nebus stebuklo. Tai kaip matėm, jau ir pirmai skylutė čia yra. Ir iš galo irgi yra. Kadangi malys tas švaistiklis ten ne vieną ratą padarė, tai už tai tų skilučių yra ne viena. Reik žiūrėti, kaip ten viduj kas yra, bet, nu, žodžiu, ar pažeista gilzė, ar nepažeista, nes gali būti ir nepažeista, bet, nu, žodžiu, visai būna. Tai čia galima užvirinti ten ar dar kažką, tai, nu, bet mūsų atveju tai visiškai nėra prasmės, nes turim kitą bloką gerą, tai čia tik tai vat klausimas, ar alkūninis geras. Labai būtų faina, jeigu būtų geras. O kas čia dar gero gali būti likę, nu, tai stūmokliai atkrenta, nes jau vieno nėra ir mums jokios naudos iš tų trijų. Švaistikliai irgi lygiai tas pats atkrenta ir šiaip nieko gero ten iš jų ar taip nėra tų švaistiklių. Nu ir ai, svarbiausia man yra galvutė dabar. Jeigu jinai nebūtų subaladota, tai būtų labai faina. Šiaip pažiūrėjus visi voštojai vietose, ta prasme, nu bent jau yra, tai linkę, nelinkę, čia bus matyti jau paskui. Ir jo, būtų labai faina, nes jeigu viskas gerai su galvutė, tai iš vis tada ledas, nes man nereiktų nieko daryti. O jeigu negerai, tai tada reiktų aną galvutę ten, vėlgi ten voštuvai šlifuoti ir tie tarpeliai voštuvų ten, žiūriu, kad didžiausias turbūt skausmas. O šiaip jo, nu čia faina yra tai, kad tas varikliukas mažiukas, paprastas ir čia tos pravotkės nedaug, čia daugiau mano prikurtos pravotkės, nu kadangi mes čia atnaujinom visą reikalą, negu kad čia ta originalios tos pravotkės. Kaip sakiau, rytoj kablį kabinsim ir viskas, iškelsim. Dar koks įdomus dalykas įvyko ten, vat būtent, nu, tiesiog aš ten galvojau, kaip taip galėjo būt, bet iš tikrųjų paprastai yra paaiškinama. Smėga tame, kad aš ten kai važiavau, žodžiu, jungiau tą bėgį, tada pokšt, žodžiu, buvo iš išmetimo stiprus ir tada iš karto pasigirdau iš variklio garsai. Tai tada išmyniau sankabą aš ir kas nutiko, ne tai, kad užgestų variklis, bet jisai kaip tik gazavosi. Tai galvoju, kas per velnis. Tai žodžiu, esmė, kad užsukau raktelį ir jisai taip iš polieto nukrito apsuko ir užgesu. Esmė tame, kad toks vaizdas, kad būčiau gazą nuspaudęs ir laikęs. Tai esmė tame, kad čia kaip prakirto tą bloką ir kadangi ten stūmoklį greičiausiai ištaškė, tai gaunasi, kad per įsiurbimą gaunasi, kad jisai nedavė cilindram, nes nieks netraukė to oro į cilindrą. Bet jisai iš cilindro traukė, nes įsiurbimo kolektoriui yra vakumas, nes kiti cilindrai traukė. Tai buvo vakumas ir iš cilindro traukė orą per šitą skylę pramuštą, traukė orą į cilindrą į įsiurbimo kolektorių ir iš įsiurbimo kolektoriaus kitiem cilindram davė oro, už tai jisai gazavosi. Tai žodžiu, nu va, toksai va, įdomus dalykėlis. Iš principo galima buvo parvažiuoti ant trijų cilindrų, bet, nu, aišku, kad nieko nebūtų buvę gero, tepalas būtų išdegęs, išsitaškęs ir
greičiausiai liūdniau būtų baigėsi dar. Dar išsidimo kolektoriui biškai dzindrų metalų radau, ten tokių aliumų atrodo. Tai aišku, ten stūmoklio turbūt dalių ten įtraukė. Išmetime šiaip irgi turėtų būti kažkas tais, nes vis tiek pūtė. Varikliuksas išimtas. Pažiūrėkim iš arčiau, kaip čia atrodo. Galim su prožiku pasnykpykint, kaip sakoma. Na ir mūsų švaistiklis ten užsiraitęs. Žiūri ne į tą pusę kažkaip tais. Kitoj pusėje variklio irgi yra skylikė. Nedidelį dar čia. Čia dar gabaliukas prilipęs. Praktiškai galim į vietą atgal įdėti. Ir lyg nieko nebuvę. O, ar pasakysit, kad čia kažkas buvę? Žiūrėsim, koks grožis viduj. Čia pažiūrėkim įsilbimo voštuvai. Aha, linkė. Linkė, kiek matau, kaip reikalas. Tik čia per kamerą, aišku, sunku pamatyti. Dar yra vilties, kad tik voštuvai linkė, o lizdai viskas tvarkoja. Čia vat jeigu atsimenat, kur sakiau, kai tada starteris garsą skleidė ir negerai skardą uždėjau, tai va šitą skardą, čia esmė, kad jis tvirtinasi vienu varščiuku ir vat tiek vat yra galima čia, taip sakant, sureguliuoti. Tai esmė, kad nepataikiau taip kaip reikia ir kadangi skardoj toj centruojasi starteris, tai na, skarda žodžiu buvo pasikreipęs, starteris labiau prisispaudęs prie smagračio ir žodžiu tie garsai buvo. Tai jo, tai žodžiu dėl šitos vat skardos ir štai kad yra tiek čia jos laisvumo, kiek gali prisukti. Čia aišku galima būtų iš dėžės išimti šitą centravimo žodžiu įvorę, čia ją įvaryti ir tada būtų viskas čiki, išsicentruotų viskas. Bet kadangi jinai buvo likus dėžėje, nu, tai žodžiu, čia toks feilas žodžiu mano buvo.
Nu tai išsiardėm varikliuką, radom nieko gero, galima sakyti, bet viską, kas jau buvo ir taip turbūt aišku praktiškai. Tai čia žodžiu blokas pravarytas, čia biškį dar paskaldyta, gilzė šiaip dar ganėtinai sveika, bet žodžiu, nu čia realiai įmanoma šitą atgaivint bloką būtų, nes čia tarkim užvirinytas skyles ir viskas, gilzė čia užtektų galbūt tuos blogumus nuimti ir čia galbūt ir dirbtų, nu bet žodžiu. Iš esmės neverta, nes čia tas blokas nieko jis nevertas. Taigi, kas nustebino dar, tai pagrindiniai indėklai, nors aš jų nebuvau keitęs, bet yra kaip nauji praktiškai, visiškai jokio, nu ta prasme, esmė, kad labai gražiai dirbę ir dar tikrai būtų ilgai dirbę ir taip pat patvirtinimas, kad čia turbinai, ta prasme, kad turbina buvo, tai nieko jiem ten visiškai atsipūtę veikia, jie dirbo. Tai čia šitie apkrova gauna apatiniai didesnė, šitie viršutiniai dar mažesnė, tai čia aišku, kad viskas gerai, jeigu jau apatiniai gražūs. Tai su tuo žodžiu jo. Toliau prie veleno buvo, aišku, prilipęs tas gaidžiukas apdaužytas švaistiklio gabalas. Tai mes biškį čia taip nupjovėm ir atskyrėm šiaip ne taip. Tai švaistiklinis šiaip tas indėklas irgi dar buvo kaip ir viskas gerai, kiek žiūrėjau. Nu jo, viskas buvo gerai, tik tai, kad aš nuiminėjančią dročinant suvariau tą indėklą, nu, bet nesvarbu, esmė, kad čia vis tiek. Tai vat katerį radom dar čia švaistiklio dalių, stūmoklį, žiedai, viskas tvarkingai, gražiai. Stūmokliukas tai čia toks, žodžiu, labai meniškas gavosi, reiks įsirėmint, man atrodo, jį. Na, o žodžiu, šiti antras ir trečias stūmoklės su švaistikliais viskas tvarkoja, indėklai gražūs čia, šios buvo keitas, bet esmė, kad viskas gražu, dirbę tvarkingai, net galima būtų laisvai dėti juos vėl atgal. O ketvirtas linkęs švaistiklis. Tai čia neaišku iš tikrųjų, ar dabar linko visiškai, ta prasme, pilnai tikėtina, kad jau anksčiau jisai buvo linkęs ir tiesiog aš čia taip važinėjau, nes jisai nėra, nu, ta prasme, nieko čia blogo nepasidarė, nei ten gilzėje niekur, jis tiesiog linkęs biškį. Kompresija, aišku, jau mažesnė, aš kompresijos, aišku, nematavau ten niekad. Ta prasme, viskas tiesiog buvo gerai. Nu, vėlgi čia garantuotai nuo tų launch kontrolų ir panašiai, nes aš kaip sakiau, nu ir kaip matėt jūs per anam video, ten belikie kartų aš tą launch kontrolą ten vis naudojau ir flat shiftą. Ir čia jie streso, tai tikrai gavo daug, tai vat matyt, čia kažkoks sprogimas, nu taip sakant, tas šūvis šitą palenkį švaistiklį, kur jau buvo, žodžiu, jam neatlaikė. O tas paskutinis jau šūvis, po kurio mum čia visas šitas vat įvyko, tai jau kur stipriai sulenkė jį ir tada jau, aišku, neturėjau kur dėtis, žodžiu, išsitaškė viskas. Tai čia, žodžiu, va taip. O šiaip jau tai, ką, stūmokliai, viskas čia gražu, nieks čia niekur nieko nevėlė. Dirbo, va čia būtent šitas ketvirtas, tai šiek tiek daugiau priaugę visokio brudo. Tai aš taip įtariu, ai nors gal, nu man atrodo daugiau biškį, jo, nu, tai esmė tame, jeigu čia yra daugiau biškį priaugę, tai reiškia, kad jisai jau linkęs seniau, tai reiškia, kad mes kažkiek važinėjom su linkusiu, nu tai žodžiu, greičiausiai čia taip ir buvo. Esmė tame, kad šitiem švaistikliam negalima nei launch kontrolų, nei flat shifto naudoti. Ir realiai kiekvienas šūvis ten kažkoks neprognozuotas iš išmetimo, nu toks jau stipresnis, ne tai, kad ten toks lengvas, tai jiem yra jau stresas dičkis. Ir, nu, per didelis. Švaistikliai realiai verkiant reiktų čia jų, norint kažką tai pašaudyti per išmetimą. O toliau tai viskas kaip ir laiko. Ten, jo, su apačia viskas indėklai laiko. Galvutį, tai galima sakyti, išgelbėti galima. Ir greičiausiai mes ją ir gelbėsim, nes jinai yra, kaip ir sakiau, viskas čia perrengta buvo. Tai du vožtuvai lenkti įsiurbimo pirmo cilindro. Čia, žodžiu, tėškėsi tas stūmoklis ar bent jau dalis jo, čia biškį vos vos užkabinta šitas kampukas ir aišku tie vožtuvai lenkti išmetimo, gali būt, kad viskas ok bus, tai gali būt, kad tik tai įsiurbimo vožtuvus užteks pritrinti ir viskas, nu, gali būt, kad reiks rėberiuoti lizdus, bet čia bus matyti tik tai, kai išimsim ir pabandysim pritrinti ir toliau aišku pažiūrėsim visus kitus, ar leidžia, neleidžia, tai su galvute turėtų būti viskas ok. O jeigu nebus, tai tada kitą galbūt imsim, bet žodžiu, kaip sakiau, jeigu šitą išeis padarys, tai man tiesiog atkris daug, nu, bereikalingo darbo ir ten keitimo ir reguliavimo šitų vožtuvų, nes dabar reikėtų tik tai šitus du perreguliuoti tiksliau. Tai jo, čia viskas irgi laikosi, mūsų spyruoklės stipresnės sudėtos, niekas čia nedyla, kaip matom, viskas tvarkingai.
Jo, su galvute viskas tvarkoj. Toliau turim alkūnį įvelina, tai mūsų iš starlėto išimtas yra biški čia padaužyta ta vieta, vat. Bet realiai čia, manau, net iš vis nėra ką su galvos dėl tokio, nu, ta prasme, jį galima laisvai dėti atgal dėl šitų padaužymų. O daugiau nėra, ta prasme, niekur pažeidimų jokių. Čia vat, tas švaistiklio galas makalavus ant šito, bet esmė, kad jis irgi viskas tvarkoja, kadangi jis niek šiandien nenuskrido ir kažkaip nesideformavo ten bent jau stipriai, nu ir aišku, nevažiavom 10 km. Tai jisai nespėjo niek čia užsivelt, niek čia nieko, ta prasme, viskas gražu. Ir išmatavom išmėras, čia viskas ok, visi kiti irgi ok. Ir smėtėme, kad šitas velenas, vat kur stalėta buvo, jisai neturi išdilimų ir būtų labai faina, nes standartiniai indiklai. O šitas, kur mes iš to variklio išėmėm korolos, kur čia turėjom pasiskerdę, kuris nestebuklas, kaip žinom, yra visi padilę. Tai reiktų visų daryti remontą, iš bėdų standartinius galima sudėti, bet tarpelis jau didesnis nei numatytas ir nepatiktų man žodžiu šitas variantas. Greičiausiai važiuotų, bet aišku, ir taip važiavo, bet esmė, kad ne normuose, jau išlipa iš normų. Tai bet kokiu atveju mums geriau būtų šitą veleną prijaukinti. Aišku, reikės, kaip sakiau, būtinai nuvežti pažiūrėti, ar nėra mušimo, nes kadangi čia buvo stiprų smūgiai, jis gali būti iš centrų išsimušęs šiek tiek, tai kažkas tais. Bet prieš išimant dar aš jį prasukau, ta prasme, visus stumoklius išėmiau ir ta prasme dar šitų kaklų pagrindinių neatsukau, tiesiog prasukau su ranka veleną blokė ir viskas gražiai sukausi, tai gali būti netgi, kad nebus mušimo. Nu, bet žodžiu, nuvešim čia, patikrinsim, bet kokiu atveju kitaip čia ir negali būti, net nėra ką galvot. O jeigu bus mušimas, tai greičiausiai išeis patiesin, nes paprastai išeina. Ir kitas dalykas, tai kaip galbūt jau pastebėjau, tai šitie velenai biškiai skiriasi. Labai nedaug. Nu kaip labai nedaug, skiriasi liejimas. Ir jeigu su žymėjimu žiūrint, tai čia yra parašyta 4E, o čia yra parašyta 4ET. Tai nežinau, ką T raidė, nu gal turbo, bet pas mane čia starlėto yra velenas, kuris tikrai nebuvo turbininis variklis. Tai nebent ten yra tokia galimybė, kad turbininį veleną įdėjau, nes ten pasitaikė toksai, nes vėlgi jį nėra brangiau pagaminti šitą veleną greičiausiai negu kad šitą. Tai tiesiog kartais būna, kad gamykloje sudeda tą, ką turi, žodžiu. Bet esmė tame, kad skirtingi velenai, šitas yra gan nemažai lengvesnis negu šitas. Tai nežinau, iš tikrųjų, kame čia, ta prasme, kuris čia geresnis skaitausi, kaip ir nežinau, ar šitas tvirtesnis. Esmė, kad va čia tie balansai, kur yra, ant šito yra žymiai jie mažesni. Kaip žiūrim, va šitas balansas ir šitas balansas. Šitas žymiai didesnis, aišku, ir svoris didesnis, ir jisai balansuoja skirtingai, tai vienu žodžiu nežinau, kaip čia kas yra, bet esmė, kad jie skiriasi, svoriai skiriasi. Nežinau, kuris čia geriau, bet kokiu atveju su šitu daugiau reikalų ir nežinau, ar man reikia to lengvesnio, nes paskui dar sugalvosiu jisai neatlaikyt. Nors greičiausiai velenas, tai čia man atlaikys tikrai su mano šitus visus siekius. Dar vienas faktukas yra toksai, kad skiriasi mūsų stumokliai. Šitai iš tos korolos, čia mūsų starleto. Ir kaip matom, sijonėlis ant starleto yra ilgesnis. Realiai, bet kokiu atveju mes neturim pasirinkimo kito, nes mes turim šitus, o šitų turim tik tris. Tai automarytės švenčiausio, jie turi didesnį suspaudimą šitį. Ir už tai turbūt ir turi visai daugiau kilovatų šitas variklis iš korolos. Tai man negerai, man nepatinka šitas dalykas. Tai ką man dabar veikti, taupyt kaltiniam stumokliam ir švaistikliam? Kaip matom, čia yra šitas žemesnis, šitas aukštesnis. Tai automatiškai čia yra didesnis suspaudimo laipsnis. Na ir turim dar vieną problemėlę su šitais mūsų naujais stumokliais. Tiksliau gerais, ir kuriuos mes turim keturis. Tai kad jie yra padilę. Ir gaunasi žodžiu dabar, kad starleto buvo tarp stumoklio ir gilzės. Tarpas 0,05 mm. Kitaip sakant, 0,05. O šito mūsų varikliuko, kuris erdėm, tai yra tarpas tarp stumoklio ir gilzės 0,1 mm. Tai yra nemažai. Žodžiu, gilzės ir tam blokė abiejuose ten labai panašiai yra, ta prasme, ten padilimų galima sakyti, nėra viskas ten tvarkoja. Bet šitie stumokliai yra padilę labiau, šitie gerai. Nu, žodžiu, esmėtume, kad biškiai gaidys. Užsiėmėm voštus, tai tie lenkti tokie vat faini.
O dar radom du žodžių, kur biški praleidžiant, tai šitam pirmam šiukšlį kokią gal pavožtų palindo, šiek tiek praleido, ta prasme, na, čia su kompresorium tiesiog puti, čia biški pridengi dar ir purkštelni kokio ten VD40 ar kažkas panašaus, kažkokio varžtų atlasintojo, čia tiesiog purkštelni, kad būtų aplinkui, nu, taip sakant, tas tarpelis užsipildęs. Pavyzdžiui, kai puti su kompresorium, jeigu burbuliuoja, tai priklauso kaip stipriai, jeigu vos vos ten, tai prasisunkia. Ir čia jau uždengiamės viskas sandariai, tai tada čia nieko tokio, ta prasme, kad minimaliai. Bet jeigu jau matom, kad ten kiaurai varo ar ten stipriai burbuliuoja žodžiu ir panašiai, tai tada reikia petrinti vožtuvus arba ten gal linkęs vožtuvus. Nu, esmė, kad toks greitas patikrinimas. Tai va, du radom, kur šiek tiek burbuliuoja, juos lengvai pertrinsim, o su šitais įsiurbimu, tai aišku, juos keisti reikia. Dar yra problemėlė ta, kad ten jų varis biškį palūžo. Tai šiaip net nežinau, galbūt ir čia nėra tragedijos, nes ta pati įvorė jinai gan ilga yra ir tęsiasi žymiai ilgiau toliau ten. Tai čia tas pats galiukas nelabai ką jisai vaizduoja, kad jisai taip nuskilo. Esmė tame svarbiausia, kad įvorė nebūtų pajudėjus iš vietos kažkur tai nusikreipus. Nu ir šiaip aišku, kad nebūtų išsijudinus. Tai pala dar pažiūrėt, nes, nu jo, nes šiaip gan ilga. Žodžiu, tą dalyką labai lengvai patikrinsim, sumesim du vožtuvus įsiurbimo ir lengvai pabandysim patrinti, pažiūrėsim, kaip trinasi. Ar jeigu tolygiai trinasi, viskas tvarkoj, jeigu matosi, kad kraštą tik tai kabina, tai tada reiškia, reikia įvorės, nu, iš esmės, arba reiberiuoti iš naujo, bet šiuo atveju geriau įvorės keisti visiškai, nu, naujai ir tada prareiberiuoti, nes yra tikimybė, kad ta įvorė, jeigu jau sujudėjus, tai kad jinai sugalvotų, tarkim, kad ir iškrist. Nu, žodžiu, yra tokių variantų. Dar vienas dalykėlis. Tai visgi panašu, kad lyg ir buvo biškį praputę tą tarpinę. Čia galim irgi biškį matyti ant tarpinės kažkokiu keistumu, vat. Šitoje vietoje. Kitur viskas gražu. O čia va kažkokį tai tokį, vat, kaip ir lyg tai leidę. Ir šit čia irgi taip pat lygiai. Tai jo, greičiausiai, kad visgi ta tarpinė mums leido jau paskutiniu metu. Nors problemų daugiau nekildavo, tik tai, nu, užspaudus normaliau padrožus, tai tada užkildavo lygis, paskui nusileisdavo, kai vėl normaliai važiuoji. Šiaip gan keista, kad praputi, nes mes čia taip jau neputėm daug slėgio ją. Manau, kitą kartą supurkšim su variu. Ir jau turbūt tikrai garantuotai, kad nieko mes iš čia daugiau nespausim. Nes kitu atveju tai reikia tarpinės metalinės špilkų galvos, kad prispaustų normaliai. Na, o šitie žodžiai siurbimo, kur vožtuvai buvo linkę, tai yra šiek tiek pakabinę kantukų tokių jau čia kaip ir pritrynėm, nu, ta prasme, kiek prisitrina. Tai išsilygino čia pagrinde, tik tai, nu, vienoje vietoje tas takelis nėra pačiu pločiu, nes čia yra įdaužta. Sandarumas yra, tai čia kaip ir važiuotų, viskas ok. Nežinau, iš tikrųjų dar nenusprendžiau, ar čia prareiberiuot ar ne šitus reikalus duot. Greičiausiai, žodžiu, dėsim į stalę tą viską vėl originalą praktiškai, nu, jo, tas, kas kaip gausis toks variklis, kaip ir buvo realiai, nieko ten tobuliau nebus, nes, nu, žodžiu, vėlgi ten problemas tai švestikliais kaltiniais, jei norėčiau juos įsprausti į tuos originalius stūmoklius, tai, žodžiu, nieko ten aš neišsisprendžiu, nes randu jokių būdų, biškai gaila, bet ką darysi, nes, nu, žodžiu, labai viskas išbrangsta, žiūrėjau, ten stūmoklių ir švaistiklių tada reikia, tada kaip ir norėtųsi jau daugiau spausti iš variklio, bet tada būtinai reikia jau ir galvos tarpinės metalinės ir špilkų galvos. Gautųsi prie šito variklio remonto dar plus virš 1000 eurų, jeigu norint padaryti kažką normaliau. Aišku, tą kažką normaliau, tai reiškia, kad galėčiau ten spausti bele kiek iš to variklio jau, tik tai paskui viskas kitas ten pareitų šaibom. Manau, kad paliksim kaip buvo originaliai, taip kaip realiai viską kaip buvo, plius minus.
Tik tais nuimsiu launch kontrolą ir flat shiftą, iš vis išjungsiu, manau, arba padarysim netokį agresyvų. Aišku, aš noriu jį palikti dar, bet realiai reiktų iš vis išjungti, nes kiekvienas tas va šūvis per išmetimą yra automatiškai stresas švaistikliui bereikalingas, galima sakyti, kuris jokios naudos nedaro. Ir kam rizikuot, kai mes žinom, kad tie švaistikliai tokie yra.